Andrius yra pats Panevėžio bažnyčios pastorius ir taip pat jisai toliau globoja savo gimtojo miesto bendruomenę, Kupiškyje. Ir aš kviečiu Ramūnai į tave keletą žodžių papasakoti, kas ten vyko. Sveiki gyvi, labai smagu tiek daug matyti jūsų čia. Viską tarsi ir pasakė, nebent nelabai ką turiu pridėti. Išties. Taip jau galvasi, kad ta šventė, popiežius tai žvilgsnis atgal ir žiūrim į tuos įvykius, kurie vyko prieš 20 metų ir panašiai. Bendruomenė įsikūrė 94 metais ir tie metai buvo mano paties atsivertimo metai. Aš pats Evangeliją buvau išgirdęs dar gerokai prieš 2-4 metų. Ir mano gyvenime dar vyko ta kova vidinė, ar aš esu šviesos vaikas, ar tamsos. Ir galiausiai 94-aisiais, jau aš pats ryžausi, jau pats mačiau ir dariau tuos apsisprendimus ir Dievo padėjimu šaukiausi Viešpaties ir buvo gimdytas, tapau Dievo vaiku, tapau tuo naujų kūrinių. Ir keletas mano draugų, pažįstamų kitų žmonių, kurie nebuvo man draugai, taip pat buvo Kupiškyje ir mums reikėjo bendruomenės, mums reikėjo bažnyčios, reikėjo pamokslininkų, reikėjo tų žmonių, kurie mūsų ugdytų, mums labai reikėjo jos, bet jos nebuvo, mes važiuodavom 94 vasarą, jau po mano atsivertimo važiuodavom į Panevėžio bendruomenę tam, kad pasiklausytumėm pamokslų, gaudavom kokių tai kasečių, juostelių, dar tuomet buvo su juostelėmis magnetofonai, sakydavo, Abarius kažkoks yra, labai gerai groja, aš nežinojau jo, bet klausydavom. Ir galiausiai 94 metais vasarą vyko evangelizacija ir buvo įkurta bendruomenė. Ir išties, man buvo 16 metų dabar. Ir aš pasakau dabar jaunuoliams, sakau, kokias giesmės klausydavau, Tautkaus giesmės. Nors anksčiau klausydavau roką sunku ir panašiai, bet aš tuomet pasiryžau, kad man geriau su močiutėmis būti kartu virš Alubario, šaltoj būsėj kirpykloj, atsilaukusiom sienom, klaikioj salėj, negu kad su jaunai žmonėm gyventi tą tušį gyvenimą ir turėti vidui išties tą ramybę su Kristumi. Atsivertė keletą jaunesnių žmonių, mano draugų, arba draugų draugų. Ir išties mes gyvenom tą bendruomeninį gyvenimą, šplikavom vienas kitą, kaip paminėjo pastorius Darius, sakydamas, kad išties mes, nu, mes to vaikinai visi privalėjom kaklaraštį išėti per susirinkimą. Taip mes jau priėm tokios išvados, kad tai yra šventimas, tai yra džiausmas mums visiems, visi privalėjo tarnauti. Ir taip džiugu, kad žmonių iš pabėdė ir kitus miestus, jie ir šiandien tarnauja, vieni vienuose tarnavimuose, kituose, tas labai džiugina širdį. Kad ne tik tai kažkokios tikėjimo žuomas, kažkokie tikėjimo likučiai, greučiai ar griuvėsiai yra tų žmonių širdyse, bet jie širdim yra su bendruomenė, širdim yra su Kristaus tarnystė. Šiandien dienai mūsų Kupiškio bendruomenė nėra tokia skirtinga, kadangi jau žmonės išvažiavo mokytis, išvažiavo studijuoti, tai natūraliai, kaip ir šiandien tas vyksta sodybų tuštėjimo metas, provincija, jinai šiek tiek atmiršta ir toks aktyvus gyvenimas yra ir natūraliai ar bendruomenė yra nedaug žmonių susirenka, bet kita vertus ir mažoje bendruomenė galima atrasti tų perlų, tų lobių, tų tikėjimo pamokų, kurias tu gali išties išmokti mokytis. Paminėsiu vieną seserį, jos nėra mūsų darbė, kažkokiais tai būdais Dievas surišo mūsų širdis, jinai už mane vyresnė, skaičiuoju, kokiais 45 metais, man tiktų į močiutės, taip jau buvo, aš ėjau į mokyklą, ar iš mokyklos, atrodo, pamokų nebuvo, ir jinai, mes susitikome, jau buvo bažnyčios narys, žmogus, ir jinai, mes susitikom gatvėje ir jinai išpažino savo nuodėmes, turėjo poreikį išpažinti savo nuodėmes. Aš buvau jaunuolis, nežinau, ką reikėjo daryti. Tiesiog aš klausiau ir sakau, Jėzus atleidžia mūsų nuodėmes, jeigu išpažįsta. Ta žinojo. Ir kažkaip mūsų širdis labai susirišo, kad tas esu visa širdim išties atsidavusi bendruomeniai.
Kiekvienas, kas yra Kupiškį buvęs, žino, apie ką kalbu. Tai yra sesuo Gražina. Ir visą laiką tu pamatysi tą šypseną, pamatysi tą norą tarnauti, tą tokį aukštaitišką tiesmukiškumą, kuris malonus, kuris nuima tą mišioniškas įtampas, kokias taip nuo mūsų. Dar ko pavyzdys yra įkvėpintis ir šiandien man, kad jinai prieš porą trejetą metų patyrė insultą ir jinai nevaldo dalies savo kūno, iš vienės pusės, negali kalbėti, bet gėda giesmės. Jinai juda, kad jinai suvaržyta, nes negali valdyti savo dešinės rankos. Bet nedidelė bendruomenė renkasi pas ją būti. Ir tai pavyzdys, ateiname į susirinkimą, žiūrim baldai perstumdyti, nes jai vis norisi, kad gražiai viskas atrodo, vilsta viena ranka, perstumdo sekcijas. Kaip tai, aš nežinau, kaip tai vyksta. Negali papasakoti, tik pagėduot gali. Tai, ir tas iš tikrųjų mane įkvėpė ir taip norisi, kad mūsų būtent 25-mečio proga, tame staptelėme, kai žiūrime į praeitį, kai žiūrime į savo ištakas, į tą užsidegimą, tą ugnį, kurią Viešpats uždegė mūsų širdyse, kad iš ties mes išsaugotumėm iki paskutinio atodūsio, kai galbūt mes jau nebegalėsim ryškiai kalbėti, kai galbūt nebegalėsim tik giesmę gėdoti, galbūt tik tai galėsime šlepetes paduoti susirinkusiems žmonėms į namų grupę. Bet iki tol, kol dar kvėpuosim, kol plaks mūsų širdis, mes tarnausim Viešpačiui Jėzui Kristui. Thank you.